O kodėl prieš tenais visokius būrelius reikia daryti apšilimą? Apšilimas reikalingas dėl kelių priežasčių. Visų pirma, kad mūsų kraujotakos sistema prasimankštintų ir kad neskaudėtų širdies bedarant. Tai čia vienas dalykas. Kitas dalykas yra, kai mes pramankštinam raumenis ir jie sušyla, tada mažiau tikėtina, kad mes pasitempsim kažkokį raumenį, tai traumos nebūna. Na ir dar trečias dalykas, iš visų trijų yra trečias svarbus, kad mūsų kūnui reikia priminti, kaip atliekami judesiai. Tai dėl to mes darom labai lengvai, kad primintum, kaip viskas vyksta. Ir tada treniruotės pradžioje mes būnam tokiam lygiai, treniruotės viduryje mes būnam labai aukštam pakilime ir po to pabaigoje vėl krentam. Tai apšilimas yra tam, kad save pakeltume šiek tiek aukštesnį lygį. Jo, ir kad tada, nu, nesusižalotum ir taip toliau tenais. Taip.